buvo nelengva kelionė, aišku, bet privalėjom iš karto iš autobuso į varžybas, bet nieko, kol išjudinom pirmą kelinį, biškį sunkiau žaidėm, antras kelinis buvo geresnis, ilgiau laikėm kamuolį, bet rezultatas šiuo metu, aš manau, kad nėra svarbu, reikia žiūrėti į minučių kiekį ir kad susižaistų komanda, o rezultato reikalausim, iš mūsų reikalaus tiksliau sezono pradžioje, taip kad viskas gerai. Tipinė baltarusiška komanda, muša kamuolį į breikį, žaidžiam kontratakų, mūsų nenustebė. Naujas treneris jau yra, Marekas Zubas, šiandien ryte turėjo susirinkimą. Kažkokie pokyčiai yra komandos žaidime, jaučiat patys, kad šiek tiek kitaip kažką reikia šiandien daryti? Šiek tiek gal naujovį įnešė minimalių ten, bet sunku kažką sakyti pirmą dieną ir aš manau, kad viskas bus eigoj. Kai prasidės sezonas, tada matysim kažkokius tai pokyčius. Kaip antras kelnys, kontroliavom kamuolį, atrodo, bet to aštrumo, ar ne, prieki šiandien stokojom? Jo, vaikščiom daugiau per aplinkui, nežinau, gal sako, trūksta biškį susižaidimo, kad suprastume vienas kitą, bet kamuolį laikyti irgi reikia mokėti ir aš manau, kad su laiku mes ateisim į kitų progų, tik tai reikia susitvarkyti daugiau gynybų ir viskas bus gerai. Be abejo, mums reikia tų naujų žaidėjų, bet nėra taip, kad jie ateina ir mes iš karto juos suprantam, puikiai pažįstam, aišku, reikia laiko susižaisti. Ir tokių komandų yra labai daug, aš pats esu naujas, taip kad reikia laiko visiems susižaisti.